Sveiki visi, su jumis aš Kidas ir šiandien aš darau tokį video, kaip teisingai įsirengti kompiuterio dalis arba kaip jas pačiu. Nu, whatever. Tiesiog aš patariu kaip biškai. Taigi, aš jau esu įsirengęs, bet aš esu iš naujo noriu įsirengti visus tokius prastukus, kas biškai papigės. Tai aš rengsiuos dalis Hackintoshu, arba jeigu kas nežino, tai kaip ir Apple kompiuteriai, tik kad pastatyti savo ir įrašyti su macOS ten operacinė sistema. O kas tas macOS ten, tai sistema, kuri būna ant Apple kompiuterių, kaip Mac Pro, Mac Mini, iMac. Šiaip Hackintoshu nebūtina statyti, jį galima kaip ir įsirašyti, tai yra tiesiog ant savo kompo įsirašyti macOS ten sistemą ir viską. Bet užtat jums dar reikės tos sistemos, kad ją įsirašyti, jums reikės 8 GB flešiuko arba ant didesnių. Aš jį turiu, aš jau esu pasiruošęs, bet užtat aš dar taupysiuos ant tų dalių. Jas kaip ir matote jau ekrane, bet vis tokius riebukus ir per pigius. Mano tiek. Tai einame į kompiuterinę techniką. Aš dar neturiu čia macOS ten, tiesiog čia tema, kas nežino, kas yra tema, tai tiesiog išpažinti. Vėl ekranas spaudžia iš karto kompiuterinį techniką. Spaudžiame kompiuterio komponentai. Aš iš karto renksiuosi dėžę, korpusą. Šiaip aš dabar savo kitą kompų galėčiau įsirašyti macOS ten. Išgelkite savo kompą ir viskas. Tiesiog man reiktų atsinešti dalis, rengti ir viskas. Taip, nėra, bet kad dar būtų gaila, dar reikės subdėžės, išimti dalis, motherboardą, suprantu. Dėlė kokį dydžių. Patys suprantat, greičiausiai turėt namuose kompą, gal kai kurie netgi turi tą Mac Mini, bet dabar biškį apie YouTube'inį. Tai aš keliu video dabar kol kas angliškus, nes pastebėjau, kad anglai labai daug turinės straipsnių turi. Aš toks su tuo galvojau, zajaba. Aš irgi taip padirbsiu. Aš irgi pabinsiu pasidėti savo pradėjau angliškai. Kur, bet aš anglų gal nebūčiau
va. Mini rejim. Kompiuterio komponentus. Dabar jau galime įsirinkti motherboardą arba kaip pagrindinę plokštę. Here we go. Shit ir dar kartą shit. Buvau priverstas su savo koja tempti į kompą. Nuostabu. Ir taip radosi. Kuo IBM'as toks geras? Matau langą ir aukštos kokybės Nebra, kelintas sakas. Jau galime rinktis procesų. Gamintojas Intelis labai daug pasiekia. Siekia labai daug. Labai daug siekia. Siekia labai daug. Labai daug siekia. Siekia labai daug. Labai daug. La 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 la. Lol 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 lol. La la la
trys procesoriai galingi. Oh, shit, šitas galingesnis. 3, 5, 2. Einu prie ramų. Gerai, einu prie ramų dabar jau rimtai. Va, iš karto matau savo matytai. James kažkokiais. Paskui Hardai. Gerai. Babaitų. Harda. Palaukit biškį. Na, štai aš grįžau. Gerai, aš grįžau labai greitai. Grįžau, aš labai greitai, ja. Gerai, okei, kur vienas tera? Nemoku. Tebabaitas. Mano anglų kalba tiesiog nuostabi. Valėkų. Tebabaitas. Štai ir mūsų vienas gigabaitas. Ką? Man reikia dar vieną SSD, ant kurio aš galėčiau rašyti visas programas, kad ten žinoti viską. Žodžiu, manau, jūs supratot. Va, čia tai galės 6 gigai savaitę. Į savaitę. Čia tai galės SD hardas. SSD ir SDD. Aš nežinau, pareikia galvot, nes dabar rinksimės mes vaizdušką, gal galim ne. Bet I don't care, I love it, I don't care, I don't love it, I don't care, I just want, I know, fucking gigabyte, I want a gigabyte.